Žinoma, visai netokio rezultato tikėjomės. Netgi po silpnų pirmų rungtynių, kurias sužaidėm išvykoje, pralaimėdami 2 taškais. Jautėme, kad galime žaisti daug geriau. Žinojome, kad galime duoti geresnę kovą po krepšiais. Ir manau, kad dalį šito mes sutaisėme kova dėl atšokusių kamuolių, bet Juventus tritaškiai tiesiog mus žudė. Buvo dar viena iš 2 sąlygų, ką reikia padaryti, atkovot kamuolius ir neduoti išmesti tritaškių. Tritaškių išmetė vėl per daug, o pataikė dar daugiau. Netgi tokių, kaip kurių nelogiškų, sakykime. Žaidė Juventus tikrai įspūdingai, kaip ant sparnų. To jausmo mums labai trūksta. To lengvumo, to pasitikėjimo komanda yra iš tikrųjų daužoma nuo pat sezono pradžios. Yra žiauriuose dantračiuose, pradedant su visokiom traumom, medicininėm, žaidėjų išvykimais, pasikeitimais. Ir visas tas fonas neleidžia sužaisti taip gerai, pavyzdžiui, įmesti kai kurių laisvų metimų. Tai yra akivaizdu. Ir kai kuriuose situacijose aš vyrų suprantu, bet vėlgi. Labai skaudus, per skaudus pralaimėjimas. Aš, treneri, tik gal noriu sureaguoti į tą, kad sakote, daug sudėtingų tritaškių pataikė Juventus. Šiaip sakyčiau, kad daug daugiau lengvų tritaškių pataikė Juventus. Ypač Martynas Gecevičius, aš visus jo laisvus tritaškius mačiau metamus. Galbūt puslaisvius. Galbūt puslaisvius, žinote, nesugebėsiu su jumis pasiginčyti čia, nes Gecevičiui turėtų būti iš vis krepšys nematyti, kai jisai kamuolį turi rankose. Ir mes šito darbo akivaizdžiai netlikome. Jis išsimetė per daug. 3 kartus per daug. Treneri, Karaliaus Mindaugo taurės finalo 4 buvo tikslas, Čempionų lyga buvo tikslas, tie 2 tikslai jau nuplaukė. Na, toks atviras klausimas, ar nesiruošia trauktis iš trenerio pareigų? Ne, man visiškai nekyla toksai noras. Aš esu treneris, esu kovotojas, turiu komandą, myliu ją, gerbiu ją, noriu jai padėti, kuo tik tai sugebu. Trauktis nesiruošiu, bet suprantu, kad pokalbis bus po tokio pralaimėjimo, susitikimas su klubo vadovais. Ir jeigu toks sprendimas bus, tai bus jų sprendimas. Na, apie tą atsistatydinimą šiaip tų kalbų daug yra ir vis dėlto treneriui reikia sutikti, gal ir su kolega, palaidoti 2 turnyrai per 1 savaitę. Kokia yra jūsų paties motyvacija tęsti darbą Vilniuje? Kokia motyvacija? Taip, nes... Yra dar daug nesužaistų rungtynių. Ir dar turime sveikų vyrų, kurie nori žaisti, kuriems reikia žaisti krepšinį, kuriems reikia treniruotis. Ir man reikia treniruoti. Bet treneriui, ar jie nori žaisti krepšinį? Žiūrint šią seriją, ar jie tikrai nori jį žaisti? Nu, kaip jums atrodo? Ne. O man atrodo, kad jie labai stipriai stengiasi. Buvo tokių atkarpų, kurie atidavė viską. Sutinku, taip. Atkarpų buvo, bet bendras vaizdas yra daug mažiau norinčios komandos nei varžovai. Nesutiksiu, kad mes norėjome mažiau šiandieną. Mes beveik vienodai atkovojame kamuolius nuo daug aukštesnių varžovų. Mes buvome, sakykime, tokioj disadvantage padėti šituo klausimu, taip pat žaidimu ant ūso. Tikrai pranašumą turi Juventus, taip suformuota komanda, taip sukomplektuota, jie ten turėjo pranašumą, jie per ten ir laužė. Ir mes puolime atkovojame daugiau kamuolių negu varžovas. Mes norėjome to, mes tą akcentavome. Mes norėjome mesti drąsiai, kad nebijot, kad neįkris, pasiimsime 2rą šansą. Ir šitą padarėme. Taip manau, kad tie skaičiai nemeluoja. O bendrą vaizdą taip pat sukuriate ir jūs. Ta, ką jūs sakote, ta, ką jūs rašote. Na, bet treneri, ar tik mes sukūrėme apie tai kalbą ir buvę ryto krepšininkai, apie tai kalba Lietuvos krepšinio žmonės, apie tai kalba jūsų varžovai, jūs sakote, kad kūrėme mes, tai kalba jūsų kolegos, žiūrėdami jūsų žaidimą ir sakydami tuos pačius žodžius, kuriuos aš sakau dabar. Apie jūsų žaidimą, kad jūsų komanda atrodo vangi, nenorinti ir silpna visom prasmėm. Mes turime situaciją, kai jūsų komanda byra, aš sutinku, kad nėra daugybė žaidėjų, bet ar jūs galvojate, kad jūsų sudėtis yra silpnesnė, net ir subirėjus, už Utenos Juventus komandą? Tiek silpnesnė, kad gautų 30 taškų svarbiausią sezono rungtynes? Pažiūrėkite, iš kur taškai. Tikrai netrodė, kad buvo 30 taškų rungtynės.
10 mūsų pramestų baudų, nepataikytų tritaškių iš kampų. Yra tų dalykų, kur neturėjo būti tokios rungtynės. Dar trečio kėlinio vidury buvo likę vos 9 ar 7 taškai, dabar nebeprisiminsiu. Jūs lūžo keliais momentais. Šiek tiek nulūžom antram kėlinį, kai nebeturėjau timeout ir nebegalėjau suvaldyti. Prasidėjo toksai pabirom ir paskui jau pabaigoje, kur jau viskas tapo aišku. Bet komanda turi turėti biški stipresnį stuburą. Negalima taip lengvai nulūžti, čia ir yra visa esmė. Komandai gali nepasisekti kažkokia atkarpa, bet reikia suvaldyti. Reikia turėti tą stuburą. Mes jo šiandien neturėjome. Treneri, transliacijos metu berods buvo matyti, kad Keitas Bensonas ant suolo telefoną turėjo. Ar jūs toleruojate tokį elgesį ir kas ten galėjo būti per situaciją? Aš kadangi nemačiau, tai negaliu pakomentuoti. Teko girdėti, kad Vilniaus rytas ieško pastiprinimo po krepšiu ir teko girdėti ir šiek tiek detalių, kokį jūs žaidėją maždaug žiūritės, tai gal galit pasakyti, kokio dabar naujoko jums reikėtų ir kas sustiprintų rytą šiuo metu? Kad aš neturiu tokios informacijos. Tie pasikeitimai, kurie dabar įvyko, paskutiniam dienom mes dar jos nesureagavom, dar nėra priimtas sprendimas, kad bus kitas žaidėjas. Ir iš vis sakau, laukia susirinkimas ir ten bus priimta daug sprendimų. Gal ir labai kardinalių. O kada tas susirinkimas bus, jeigu nepaslaptis? Greitai. Treneri, aš tik nenoriu, kad nuskambėtų tai, kad aš čia jūs puolu, atakuoju ir šaipausiu iš jūsų. Tiesą sakant, aš net nenorėčiau įsivaizduoti, ką jūs dabar išgyvenat. Bet mano klausimas būtų toks, dar vienas iš tikrųjų iš nemaloniųjų. Jūs sakote, be stuburo komanda, jinai turi būti tas stuburas, ieškosime jo. Kur jūs matot to potencialo? Kur jūs matot galimybių tą stuburą turėti? Jeigu svarbiausias dviejas sezono rungtynes su Peristeri ir su Juventus rytas per 2 savaites ir palaidoja. Kur dar tą stuburą gauti? Kur potencialas? Sunkiame darbe. Reikia dirbti, reikia mylėti vienas kitą, mažiau kalbėti blogų dalykų apie save ir vieni apie kitus, užsičiaupti, užsidaryti salėje ir dirbti. Mažiau reaguoti, ką visi rašo, mažiau skaityti, koncentruotis į save, gerbti kiekvieną žaidėją, kiekvieną komandos draugą, turėti vieną tikslą, įdiegti šitas savybes, trenerio užduotis ir aš tai noriu padaryti. Atsiprašau, čia kam jūs siūlote užsičiaupti? Mums, visiems, komandoje. Mažiau šnekėti, mažiau bambėti, mažiau teisintis, mažiau aiškintis. O daugiau judėti tikslingą kryptim. Tai yra sunku, bet kito kelio nėra. Tai reikės padaryti ir tai bus padaryti anksčiau ir vėliau. Treneri, Vilniaus ryto fanai, aišku, irgi žiūrėjo šitą konferenciją, yra dar žmonių, kuriems šita komanda tikrai yra svarbi. Aš to net nebejoju. Kodėl jie dar turi tikėti jumis ir jūsų šitą komandą? Kuo jūs galite pagrįsti, kad tai nėra dar vienas tiesiog pakalbėjo apie tai, kad mums reikia stuburo, mums reikia kitaip žaisti, mums reikia daug dirbti? Kodėl jie turi jumis tikėti? Todėl, kad vis dar yra rungtynių. Todėl, kad vis dar sezonas tęsiasi. Komanda vis dar yra, kad ir aptrupėjusi, kad ir prabirėjusi. Jie vis tiek reikia mylėti. Ir jai tos meilės labai reikia ir labai trūksta. Tai toks būtų prašymas. Aš galiu atsiprašyti už nekokybišką komandos pasirodymą ir šiandien, ir praeitas rungtynes. Bet šito palaikymo mums labai reikia. O ypač reikia sunkiais momentais. Ir jo mums labai trūksta. Svarbiausia, galbūt individualūs pokalbiai su žaidėjais buvo. Po Panevėžio ir ačiū Dievui, kad pasiteisino tą taisyklę, sakykime, kas lyg dėl Kupšo ir mūsų ir Vytauto Šulskio, ir to pačio Igno mūsų, kad jie buvo kažkur tokie šešėlyje. Mes tiesiog asmeniškai, vyriškai kažkaip tai pasikalbėjom, kokie jie turi būti, kaip jie turi atrodyti. Tai buvo labai svarbu, ta pagalba, nes mes žinom, kad žaidžiam su rytų, favorytų. Čia kaip jūs ten bešnekėtumėt, kaip berašytumėt prieš tai buvę tie visi rašinėliai. Tai čia yra to pačio, sakykim, potencialo. Kiek ten 3,2 milijonai vis dėlto tai pirkta yra, tai žmonės yra tikrai, kurie yra gerai žaidžiantys, tai
Tai buvo svarbiausia, kad man vat, kažkas ateitų į pagalbą, nes aš žinau, ką gali ten Karinė, ką gali Getsas, aš žinau, ką gali ten Runkelis, visus tuos aš žinau. Jo, pasakiau kažką. Ai, ir Runkelis. Jo, tai va, ir ką ten, ką, sakau, ką Čepa, ką, bet man reikėjo tų žmonių pagalbos, kurie, nu, kažkur būdavo nuo šalyje, bet tas pats Bryantas kažkur, tai, tai va, šiandien smagu. Bet svarbiausia, noriu išskirti šitą pergalę savo mamai, su kuria toks apsipykęs negerai, tai aš norėčiau, kad jinai man atleistų už tai ir, va, tokie dalykai, jo. O... Kodėl su mama susipyko treneriu? Nu, durnavotas esu iš tikro. Realiai toks, koks esu, gal kovingas, kažkur per karštas. Esu, žinau tą savo charakterio bruožą, bet šiandien, nu, aš galvoju, labai solidžiai padėjau ir aš komandai. Nei techninių bendravimą su teisėjais idealus, bet aišku, teisėjai buvo to tokio, nu, teisėjamo aukšto lygelio, sakyčiau. Lygio. Neligelio, tai buvo smagu, buvo bendravimas, mane įspėjo, bet pasakė už ką, sakau, jokių klausimų, buvo bendravimas. Nebuvo kažkokio pasiputimo ir iš kitos pusės tau techninė kalba. Buvo aukšto lygio, sakykime, šitoj vietoj žmogiškumas. Tai mane tas labiausiai veža. Bjauriausia, kai yra tas, nu, tokių pasiputimų, nu, yra, kai kas turi tokių dalykų. Manau, kad čia ir jie nėra blogi žmonės, tie patys, tie kiti teisėjai, kurie tą padaro. Tai va, bet aišku, štabas, fantastik, čia galiu padėkoti už tokį darbą, tiek nuo Vido Ginevičiaus iki fizinio paruošimo trenerio, Mindaugo Saulevičiaus, kinezės, gerai darbavomėms, labai gerai susikoncentravom, gerus dalykus pasidarėm labai geras išvadas, kaip mes turim, už kur mes turim atrodyti, kaip, aišku, labai gaila, kad gavo jie traumą vis dėlto. Gaudilukas. Reikia pripažinti irgi tą dalyką, tai yra jų kokių 15 taškų persvara, bet aš manau, kad mes ir tenai būtumėm išsprendę jį, nes pradžioje mes jį buvom išsprendę, jis ten mėtė, trankė, tai tik tai labai gaila, traumų neduok dėvė niekam, jokiai komandai, nei mum, nei jiem, nei čia tikrai nėra ko dėl to džiaugtis. Treneri, aš noriu labai atvirai paklausti, jūs, tiesą sakant, užkulisiuose sezono pradžioje, aš truputį išduosiu, jūs buvot pasakęs, kad šį sezoną rytą po to pirmo pralaimėjimo čia Vilniuje, jūs sakėt, nei kamera, mes tikrai nugalėsim. Ir tada nepasakojot, kokios yra tokio tikėjimo priežastys, kodėl taip turi atsitikti. Bet kas jau tada jūsų akimis rytė buvo blogai, kad jūs taip drąsiai kalbėjot? Vėl, aš sakau, aš tada panalizavau vėlgi jų komandą. Aš tikrai neturiu nei prieš Donaldą, aš jį pažįstu asmeniškai. Ir neturiu nei čia prieš kažkurį tai žaidėją, bet, nu, žinot, aš taip bendrai pasakysiu. Mes gavom čia be variantų, nu, ne tai, kad be variantų, bet su skambučiais ten 200 ar 300 taškų gavom, bet tu jauti, kad treneris esi, tu jauti, kokius tą prieš tave ginklus naudoja. Ar tai daug yra tokio vien emocijos, kažkur tai vien, be jokios taktikos, ir, nu, jautėsi, kad, aš kaip sakau, man svarbiausia, kad mano šiaip tikslas kaip trenerio visada užauginti komandą. Mes niekada nepradedam gerai sezono pradžioje, nes aišku, ir turim rūpešių, ir Žygimanto Skučio nebuvo po traumos, ir pradžioje dar kažkas nežaidė. Mes aštuoniese čia ir atvažiavom. Tai man svarbiausia, kad komanda užaugtų. Aš manau, tai yra trenerio, tai treneriui yra svarbiausia padaryti. O ne tai, kad ten kažkur kažkaip išsitraukt rungtynės ir valio. Nu ne, nu tu vis tiek, sezonas ilgas, tu tam ilgam kelyje vat, ir paskui atsisijoja, kas kažkur tai geriau galbūt žaidžia, kažkas silpniau, tai vat, nu, man jautėsi, kad mes juos galim, sakykim, pergudraukt, pagauti ir nugalėti. Dėl to aš tai pasakiau, bet jokių būdų nenuvertinant jų darbo. Jūs atvirai apie vilniečius kalbėjote ir po pirmųjų rungtynių, tai gal ir šiandien galite atvirai pasakyti. Mes laukėm ir visi laukė ryto reakcijos ir didelio noro, didelės motivacijos, didelės energijos šios dienos rungtynėse. Jums stebint šį susitikimą susidarė įspūdis, kad vilniečiai labai norėjo ir kad ta reakcija, kokia buvo laukta, jinai buvo? Aš nesakau, jinai buvo. Jinai buvo, kova buvo, jie griuvo, kryto, ten, kas įdomiausia, užvedinėtojas buvo Dovis Bičkauskis ir Gytis Radzevičius. Tie buvę mūsų berniokai, kuriuos mes išauginom, sakykime, tą aukštesnį lygį. Tai jie labai, labai to norėjo ir vertėsi aukštyn galvą, tikrai stengėsi ir treneris, mačiau, ten šaukė, rėkė, ragino. Ta prasme, jie norėjo labai, bet, nu, mes jau pagavom juos, mes žinojom jų silpnas vietas ir mūšėm per ten, kur
kurie tikrai silpnesni, dėl to mūsų ir toks rezultatas, ir pataikymas, ir visa kita. Tai, nu, bet taip, jie norėjo, stengiasi, negali sakyti, kad čia buvo toks, žinot, jau sugriuvusios komandos, vien griuvėsiai, Trakuštai garbinga pilis buvo, ne, nu, viskas pas juos kaip ir normaliai, ta kova. Ir aš kažkaip nenorėčiau labai dabar jau į tą pusę gilintis. Nejaugi. Man norisi kažkaip vis dėlto pasidžiaugti, nes padarėm istorinį žingsnį. Dieve, nu kiek galima buvo, aš kaip sakau, nu kiek galima, prieš 3 metus atsimenu čianai tas išmetimas Arvido Šikšniaus. Viskas, mes turėjom būti ketvirtais, ten, ne jis kaltas, bet šiaip, ta situacija tokia, jis išmetinėjo Kupšui, prarandam kamuolį, nubėga vietoj to, kad jau, aš jau ten čiut nesveikinau visus ant suolų su to pačiu. Tai, va, nu, reiškiasi, kada tu dirbi, kada atiduodi širdį, kada komandai tą nuneši emociją, kada gauni tą atgal šlapius marškinius, kai tave pyla ir, nu, tai gerai yra, tai yra gyvenimas, aš kaip sakau. Tai yra gyvenimas. Ir manau, kad verta dėl tokių akimirkų pagyventi. Nors mes, aišku, gal nieko nelaimėjom, bet nu, vis dėlto rytą praeiti yra unikalu. Dabar rytą nugalėjot. Jeigu žiūrėtume apie LKL čempionatą, tai turbūt apetitas kyla bevalgant ir gal norit ne tik pirmam ketvirtukę, kaip šnekėjot prieš sezoną, bet ir dar aukščiau. Ne, apie tai mes vat, su Panevėžiu sužaidėm, sakykim, aš negaliu pasakyti, mes blogai tenai žaidėm, bet ačiū Dievui, kad tie keli žaidėjai kažkur matyt pasitaupė. Nu taip jaučiu, vat, kažkur, tai pasąmonė vis tiek. Jūs žinot, Panevėžys tai buvo tokios, aišku, jie gerai sužaidė, jie verti pergalę, šiokių klausimų ne, dėl to nekyla, bet buvo ta situacija, kad nu, mes žinom, kad čia dėl titulo tu kaunėsi, čianai tu esi kažkur arčiau, ten tai dar... Mums dar liko antro rato 4 rungtynės. Tai, nu, ten laimi, pralaimi, ten daugiau, aš kaip sakau, raumenim dėliojasi. Taip, galbūt vieta svarbi, bet aš manau, kad svarbiau būtų išsilaikyti toje ketveriukiai, mums, jeigu tik įmanoma, duok dieve. Aš kaip sakau, jeigu išsilaikysim, bus labai gerai. Arba bent jau neiškristi iš 5-tuko, taip sakykime, mūsų tokia, nu, aš sakau, minimum tikslas pradžios. Ir iki dabar taip sakau, mes čia tikrai nepasikelsim dėl to, mes netapsim kažkokiais tai super dabar menais, mes paprasti vaikinukai, tokie kokie buvom, tik tai dabar su didesne pagarba iš aplinkos ir galbūt didesne pagarba savo. O tai yra vyrui svarbiausia, užsitarnaut pagarbą. Mes čia su gerbimu ekspertu Tiškevičium tokios nuomonės... Ko tokiu ekspertu? Tiškevičium laikėmės tokios nuomonės per transliaciją, kad net iškrytus Gaudelokui, kai Induro nebėra, kad jūs sudėtimi tikrai nebuvot stipresnė komanda. O jūs berniukas, vardas jūsų? Albinas. Albinas, tai va, Albinai. Žiūrėkit, aš jums pasakysiu šitoje vietoje, čia visi mes tada gudrus tampam, kaip tie kažkas laimėm ir jūs sakot, oi dabar Utena kokia gera komanda, o rytas dabar kaip prastai. Ne, čia yra ne taip. Aš kaip sakau, čia kartais į blogą situaciją ir Arvidą Sabonį pastatytum ir jis gali atrodyti labai prastai. Tai čia yra klausimas, vis dėlto ta energija ir koks tas darbas vyksta, ten kaip sužaidi, O čia aš dabar aš noriu palaikyti jūsų mintį, bet ne todėl, kad čia dabar pasipuikuoti, bet taip, aš mano pati geriausia komanda pasaulyje, aš taip galvoju, visada aš taip galvoju. Bet dabar pasakyti, kad iškart prieš sezoną mes tam buvom taip, dabar yra lengva apie tai ekspertuoti, būti ekspertų gerbiamas Albinai, bet prieš tai padaryti darbą visada yra sunkiau, kai į tave sako, o Utena turi dabar kokiam ketvirtą būti. Tai yra žymiai sunkiau, negu tu žaidi ten gale. Nu, laimėsi gerai, pralaimėsi blogai. Tai man smagu, kad mes keliam savo ambiciją didžiulę, tikslus savo asmeninius didžiulius, komandai, kiekvienam žaidėjui. Ir gera, kad kažkas tai gaunas. Labą dieną, treneri. Sveikas. Karantino. Ne Albinas. Aš ne Albinas. Zbignevas iš Vilniaus. Malonu. Karantino metu vakarėliai uždrausti, tai ką, kaip spręsi šitą reikalą šiandien? Mes beveik visi prasirgė. Ką čia dabar, kokios mums problemos? Ten? Treneris, jeigu ten iškrysiu, tai viskas. Traukinys jau pastatytas ant bėgių, tai ne, nu, kaip čia pasakyti, nu, dabar nemeluosiu, nu, tai vis tiek
tas žiaugsmas, ta emocija kažkur tai taip norisi, ne vien tik vandenį būtų sulaistytų ir to šampano norisi šiek tiek. Tai, jo, ne alkoholinio, be abejo. Tai va, tai, tai tiek. Protingai, mes protingai saugom komandą savo, kai burbule gyvenam, nesiduodam kur nereikia, tai manau, kad mes savam rate ir pasibūsim tiesiog.